Ačiū už tą gražį aleliuja. Kalėdų šventės tai dovanų šventė, tai laikas, kada gaunam daug nuo mūsų artimiausių. Tai laikas, kada kažkaip pat iš naujo atrandam tie ryšiai, kurie kartais yra tokie jau pasenusi, tokie jau gal ne labai gyvi. Ir atnaujinam tą tokią gilį meilę, kurią turim mūsų artimiausiams. Ir mes, broliai, buvom labai apdovanoti per jūsų šią kalėdų laikų ir pajutėm jūsų meilę irgi. Tai labai jums visiems ačiū. Bet žinot, norisi, kad kalėdos bus kiekvieną dieną, kada gaunam tokias dovanas, ypač vaikai, man atrodo. Kiekvieną dieną galėsim iš tiesų parodyti meilį, kiekvieną dieną mes galėtumėm iš tiesų būti tokie nuoširdį. Ir pripažinu jums, kad kalėdų šventė visada vyksta vienolinė, kada yra toks pasidalinimas po kažkokiu įvykiu. Pavyzdžiui, savanoriai dalinasi po sužadėtinių kursų, arba savanoriai dalinasi po sutvirtinimo kursų, arba alfa vakaras, kur yra liudijimai žmonių. Ir tai yra nuostabu iš tiesų išgirsti, kaip žmonės buvo apdovanoti. Mums, broliams, tai kalėdų šventė iš tiesų yra. Tai suprantam, kaip Dievas veda iš tiesų. Matom šitą, nes tai yra dvasinis pasaulis, nematomas. Ir ypatingai suprantam, kaip kiekvienas žmogus iš tiesų ieško prasmes, kaip ieško savo kelių, kiek daug jėgų įdeda, kad atrasti meilę, tiesą ir Dievą. Kaip ieškom iš tiesų tas ryšys su kitais. Ir tai tikras kalėdas iš tiesų. Mes tampam Dievo vaikai, mes atrandam ryšys su Dievu ir mes atrandam ryšys su kitais. Su visais, ne tik su savo artimiaisiais. Taip, kad kartais po tokius įvykius, po tokių adventų, kuris vadinasi kažkoks tam kursas, suprantam, kad kiti nepažįstami žmonės iš tiesų yra mūsų broliai seserys. Kad mes esame Dievo vaikai, kad einam kartu į Dievo karalystę. Kitokio lygio, kad galim pasakyti to, kas net ir pati artimiausiams žmonėms retai sakom arba nesakom. Galim pasakyti šitą viešai. Liudyti apie Dievo meilę mūsų gyvenime. Arba kaip mes pasikeitėm. Priešingai. Tai didelis liudesis, kada mes neatrandam tos prasmes. Kada, kaip šiuo laiku, esam biškį, žinot, kaip jožik v tumanė. Ir nežinom, kur ta šviesa, kur mes čia išeinam iš tų visų tunelių. Nesuprantam kartais Dievo vedimo. Nežinom, kada pasibaigs. Mums reikia kažkokios ribos. Mums reikia kažkokia tvarka. Mums reikia planuoti. Mums reikia saugumo. Ir tu laiku mes mažai tu turim, jeigu vopšie turim. Ir tas prašymas, tas troškimas, kad ta prasme atrasti, yra kiekvienam iš mūsų. Ir, žinot, ieškoti prasmes, arba, sakom, atrandam prasmes,
net ir kalbant, tai sakom, kažkoks atsitiktinumas yra. Kaip vaikščiant po gatvės ir atrandam kažkas, o yra. Arba, sakom, suradau. Ir suprantam, kad tai kažkaip nepriklauso nuo mūsų. Yra kita savybė, kad atrasti prasme, tai, kad kartais jo atrandam ir po to pametam. Atsikeliam iš ryto ir sakom, kodėl aš gyvenu? Kas čia vyksta aplink mane? Kartais tai toks net su šypsena, a kartais tai jokas per ašaras. Kur ta prasme yra? Ir šiandien, skaitant tą evangeliją, mes suprantam, kad šventasis Jonas, mūsų bendruomenės globėjas, išgyvena tikrą kalėdų šventą, tikrą kūčios vakarą, tikrą eglutės dovaną. Jisai atranda prasme. Jisai nori žinoti iš tiesų, kokia yra tų dievų įsikūnijimo prasme. Jisai yra senas, jau maždaug egzegetai sato 90 metų jisai turi. Dar jisai nėra ištremtas į Patmos, sako tai galbūt Efeze jisai yra kartu su mergale Marija. Ir jisai iš tiesų gyvena kaip mes, biškį bijant mirties, nes jau senas. Supranta, kad yra persikojimai ir jisai gali, tai persikojimai gali pasibaigti blogai. Ir iš tiesų, jisai yra ištremtas į vienatvę, į tokią vienišumą, į nepasirinktą vienolišką gyvenimą, pasakysim. Ir tuo laiku jisai atranda prasme, kodėl Dievas įsikūnijo. Ir bando paaiškinti, perduoti to, ką jisai gauna iš šventosios dvasios. Ir tai yra tas gestas atrasti, tai tas gestas surasti. Jisai bendrauja su šventoji dvasia. Jisai yra, pasakysim, šiandien įkveptas šventoji dvasia, kuria apšviečia jo. Apšviečia ir sako per vieną žodį, kuris greikiškai pasakysim logos, galim pasakyti iš tiesų, kodėl Dievas įsikūnija. Jisai įsikūnija kaip racijo ir kaip verbum, kaip prasme ir kaip žodis pasakytas su meile. Kaip prasme, kuria daro tvarka, kuria tvarko visą pasaulį, visą kosmosą. Ta makrokosmosa ir ta mikrokosmosa mūsų sielos. Ir kaip žodis, kuris yra pasakytas su tokia meile, kokią mes išgirdom per kūčios vakarą. Su tokia nuoširduma, kuria daro iš tiesų ryšys tarp tų, kuris kalba ir tarp tų, kuris girdi. Ir vienas žodis yra, kad pasakyti, tai Jėzus. Logos, tai Jėzus. Jisai sutvarko visą pasaulį. Ir dėl to jisai pradeda savo įkveptą prasmingą kelią į Dievą su žodžiais pradžioje buvo žodis, kaip pradžios knygoje. Jisai tvarko visą pasaulį. Visą pirma, tvarko iš tiesų mūsų dvasia. Prasmės dovana yra dvasios dovana.
yra karalystės dvasios dovana. Yra dvasios karalių dovana. Prasmės dovana yra iš tiesų duota mums periodiškai, nes Dievas žino, kad mes augam, kad mes esame kelyje. Tas, kuris nesikeičia, sukuria mūsų tokių, kad kiekvienoj kartoj, kiekvienam šaliui, kiekvienam mieste, kiekvienoj šeimoj, kiekvienam iš mūsų reikia patiems atrasti prasme. Ir jis yra duotas kaip pavyzdys iš tiesų, kad atrasti prasme reikia būti įkveptam šventoj dvasiai. Kad surišti galius, kad turėti planą, kad turėti saugumą, mums reikia iš tiesų įeiti į dvasios karalystę, bendrauti su dvasios karaliu. Ir šventasis Jonas, nežinau kaip jums, bet man tai suprantat, yra toks, kiekvieną kartą aš skaitu tą prologą, kaip vadinam tas pirmas skyrius, tai toks, kas čia vyksta, kodėl jis vidruk kalba apie Joną. Buvo žmogus, kuris vadinasi Jonas, jis atėjo kaip liudytojas, kad tik išgirdom tokius labai patetitiškus, kalba tokia labai dvasinga, ja, absoliučiai nieko nesuprantam. Jis pradžioje buvo pas Dievą, Dievas buvo Dievą, Jonas. Ir Dievas kaip prasme, Dievas kaip racijo, jis ateina į mūsų kasdienybę. Jisai, pasakysim, pašventina to, kad moteris gali maitinti, pašventina, kad tėvas rūpinasi dėl duonos, pašventina vaikų žaidimai. Jisai yra vienas iš mūsų. Jisai duoda prasme mūsų kasdienybei ir tokiu būdu jisai nori mums pasakyti, kad išgyventi kartu su mumis. Ta prasme, kurią kartais nematom visų tų tokių paprastų veikimų, kurią darom kasdien. Jisai ateina ir nori žaisti su mumis, nori dirbti su mumis, nori būti maitintas, nori maitinti. Ir šventasis Jonas duoda irgi kitą prasme tam Jėzaus vardui, kuris yra logos. Verbum, žodis. Tas žodis, kuris daro, kad mes įeinam į bendristę. Tas žodis, kuris daro, kad mes įeinam į draugystę. Tas žodis, kuris daro, kad aš galiu pasakyti saugiai to, ką aš galvoju dabar. Galbūt mano nuomonė pasikeis, bet šiandien yra taip. Tas žodis, kurio kartais net ir nesinori tarti, sakom, kam čia kažkas sakyti. Net ir piktai kažkaip kartais laikom tylą. Ir tai yra Jėzaus vardas išeiti į kitus. Ne tiek kažkas rodyti, ne tiek kažkas daryti,
bet paprastai surišti vienas galas, kuris yra jo širdis, su kitu, kuris yra manyje. Tiek, kiek aš jam leidžiu iš tiesų. Tiek, kiek aš jam leidžiu, kad aš tapčiau Dievo vaikas. Šventasis Jonas duoda mums tą įkvėpimą, drįsta iš tiesų išeiti. Jisai galėjo pasislėpti už tokių netikrų nuolankumų ir pasakyti, čia mano. Bet jisai ištiesa savo ranką su to evangelijo gabaliuku, kaip tikrai kaip su plotkeliu, kad mes galėtumėm priimti ir iš naujo priimti prasme, kuris yra pats Jėzus. Tas, kuris atėjo dėl tavęs.